Sveiki visi, mes kaip matote esame šį kartą naujoje erdvėje ir šiandieną mes mėginsime pažaisti už Varviką, už tokį mobą, kuris yra džungleris. Tai mes iš karto nusiparkam tada, kam reikia ir mėginame čia kažką pavirinti. Kaip matote esame top lane. Mes žaidžiame prieš Darių, prieš Timo, Leoną, Malfitą ir Ramusą. Kaip matote mūsų teame yra Poppy, Kenanas, Šenas, Ksinčiavo ir aš, Varvikas. Tai va, šį kartą mėginsim padžunglinti. Kaip matot, naujas epizodas, nauja erdvė, nežinau ar jums patiks šitas žaidimas lolas, bet kiek žinau, jis yra gan populiarus, tai... Ačiū, Nab. Ačiū. Draugai čia mane stumėjau. Gerai, tai va. Dabar, ką mes mėginsim padaryti, tai eiti golemus pirmus, paskui mėginsim eiti, nežinau, gal čia ir mėginsim visas džiunglės vaikščioti. Kai matos staltėse, man šiek tiek padės papulinti šituos golemus, tai dar galvau, kad šitos epizodus paskirstysim į kelias dalis, nes, nu, tikrai, mečas bus apie 40 minučių, tai kokios 2-3 serijos tikrai bus, tai laukit teisinių ir taip toliau. Nežinau, ar gali atsisveikinsiu, nes nežinau, kada nustojusiu filmuoti taip toliau, nes reikės paskirstyti į dalis. Na tai va. Kas dar geresnė čia dabar? Kaip matot, visi paušinus, tik šiandien šildą nusipirkęs, kažkaip keistai. Ir turėtų atsirasti va man golemukai. Davai, smaituką tokį. Galėtų staltėse bėgti, aišku. Va, pareik čia kumpi. Užvariu, ką žaidžiu, ką žinau, gal kokias 3 dienas tikrai žaidžiu, tai gan naujas šiampas man yra. Netaip jau super moku už šį žais, bet nu ką, mėginsim mes išspausti varškį iš jo. Gerai, keliaujam biški. Kas čia pas mums? Steam'o botome? Malfaitas. O, Leona, jau taip aišku. O, ne, šito neimsim gal. Iš karto šito nereikia imti, nu, mes gausus paimsim. Jo, gerai. Pasakykit savo nuomonę, ar jums patinka šitas žaidimas, ar įdomu būtų žiūrėti, kaip aš jį žaidžiu ir tokias nesąmonės taip toliau. Gerai, pažiūrim, pirmas levelis, kažkai gera, Timo, Leona, Perkadorans, Ringa, gerai, nežinau, aš buildus, kokius čia reikia daryti ar taip toliau, bet aš darau savo buildą, pirmą pirksime mes, kaip matot, Nadras Razors, tipo, ką būtų mum tenais attack damage'as ar kas tenais, tai šiek tiek reikia mum. Kai šia attack damage ir 23 armor, tai va iš karto. Nu va, jau kai matot, šianas prasileido vien pirmą smūgį į barzdą. 10 smūgį į barzdą, neįvertinu priešininko. Taip toliau. Nedarau jokių akių kontakto. Gerai, mėginam pasimti blue buffą. O, prašau, jau turime ne tik blogų žinių, turime ir gerų žinių. Kažin, ar paimsim mes jį čia? Nu, turėtume paimti. Pusę life'ų nebėra, mums čia biški trūksta, bet nu ką, paimsim, turim passive lifesteal'ą, tai va, šitas dalykas yra geras, tai šiek tiek mes čia galim pašusturavauti, gerai. Antras levelis, mums reikia, kiek čia mums reikia ant šito dalyko, mums reikia 700 coins'ų. Nu, tai tada mėginsime mes tuos 700 coins'ų kaip noris išpiešti, ir tada mėginsim bėginti. Galim paušinus naudoti. Trečias leveliukas. Ką mes čia gero, žiūrėkit, mes gan neblogai džiungliname, tas antras, o mes jau trečiu, čia, visai neblogai. Gerai, nepykit, kad labai greit šneku, nes tiesiog taip yra, taip preparatas. Gerai, ką mes čia dabar, reikėtų gal šiek tiek eiti pamėginti pagenkinti, ką nors, nes kai matau šiandien ten jau kažkas trukdo gyventi, Dariusas, Dariuka. Kaip matot, čia jį kapoja, lesa. Gerai, mes mėginam toliau eiti. Nu, davai, red buffą turim paim. Nieką nežinau, turim paim. Davai. Kas nežinote, mano levelis yra 24, tai nesu da toks pro. Esu, kaip čia pasakyti, gal naujokas, ne naujokas, bet pradės nesenai, prieš kokį mėnesį gal, plus minus. Tai lolo pradėjau kurti ne taip kaip Minecraft'ą, ne iš karto. Taip prasme, Minecraft'ą net nežadžiau. Iš karto pradėjau kurti pirmą seriją, net nežinodamas, kas tas Minecraft'as, ir taip kūriau ir sukūriau. O dabar mes lolą žaidėm kokius mėnesį, ir dabar mėginsim kažką sukurti, žinodami jau bent pagrindus ar kažką tokio. Tai va. Nu tai ką, grįžom, ir kaip matot, mes jau 7 levelio, mes jau pasikėlę visko, ir
Dabar mėginsim genkinti visus ryžių sūteles. Dabar buvo toks prikolas, kad aš nekėjau 5 minutės su savim. Galvoju, kad filmuoju, bet nefilmau. Tai žiaurus filas. Ir tai ką aš pagrindę sakiau, tas 5 minutės, kur nefilmavau, tai kad mes turime 3 skilus. Turime skilus, kuris užuodžia, kuris tipo duoda speedą mum, kuris mum duoda tas irgi speedo. Ir mes tai užgenkinsim tą gaidį, motherfuckerį. Davai kumpi. Turi paimti, nieką nežinau, karo čia, jeigu nepaimsi. Davai, ką tu čia stumi? Tipo nepaimsi. Viskas, suleido ant manęs. Ei, miriau, karo čia, viskas miriau. Nu, nesvarbu, bet užtat paėmėm dariuką. Tai bent jau šitas geras dalykas ir einam apsipirkt, 1050 rekurvau, wow. Tai mums dar reikia 30, 20, 19, gerai. Tai kažkur atsirasim, turėsim šitą dalyką, lol. Jep, lol. Gerai, tai mes tada pasijėmam šitą rekurvau ir einam toliau genginti. Kaip žinot, žaidžiam už varvyką, jeigu nepasakiau da, bent jau 50 kartų. Einam, nusimsim džiunglės. Pamėginsim nusimti džiunglės ir jo, jeigu paminėjau, kad mes darysim šitą epizodą į 3 dalis, nu čia gausis man kaip vienas epizodas, bet jum gausis kaip 3, tai galiu kartais gali neatsisveikinti, tai nes padalinsiu tiesiog į 3 dalis, nes kaip žinot, labai ilgai renderinti reikėtų, kiek čia 40 minučių, tai nelabai noriu tiek ilgai renderinti, tiesiog dėl laiko taupimo ir taip toliau. Gerai, galim nusimti redo, kaip matau, redo nenuėmam niekas, pas mumis kas čia gero darosi. Kaip matot, Kenanas žiūri gerai eina, 5-0. Popį feedina, aišku, kaip visada. Toliau, kas čia činčiavo neblogai, galim sakyti. Aš va 1-1-1, čia kaip žinot, tradicinės mirtis, taip toliau. Darius tenais, biškai gal nereikėjo mane imti, bet, nu ką žinau. Čia jau jums spręsti, ar reikėjo manimti, ar nereikėjo, bet aš manau, kad nereikėjo, nes dar užfeedinti yra ne kažką. Paskui gali būti labai geros pasiekmes. Double kill, kaip čia mumis rauko, kaip vaikus. Jesus Christ, reikia susimti ir šitą mečą bent paimti, nes negaliu šį mečą pralaimėti, nes, kaip žinot, filmuoju, tai negaliu pralaimėti. O, Leona, motherfuckers, ne, gal neimsim, Ramusas. Davai, kumpi, kodėlgi ne? Vis tiek aš tai paimsiu kumpį. O dabar galim bėgti. What? Fuck, kam aš bėgu? Taigi teamas visas genkino, aš bėgu. Ei, tu koks fil. Nu nesvarbu, vis tiek paėmėm. Geras dalykas. Ne, čia jau mane jau vilioja. Jau taip aišku. Bet galim eit pasimti mes redą. Va, taip ir galvau, kad bus. Bio Kenonai, dubulus. Ei, ne. Sunkiai jam buvo pabėgti. Bet jeigu dabar jie čia ateis, tai jam GF bus. Kenon, motherfucking Kenon. Ne, nereikia man bėginti, einu toliau džiunglinti. Nes esu džiungleris. Ir man reikia džiunglinti. Nežinau, ar aš čia būtinu, bet nu, jūs čia man pasakykit, nes aš, kaip žinot, ant lolo netoks ir pro. 24 levelio tik tai runų, kiek čia runų turiu. Nu, gal kokias 5-6 runas turiu. Nes, nu, nežinau, tiesiog nelabai man jos patinka pirkti. Labai daug kainuoja rupužės, tai šiek tiek apsipirkęs, bet na tiek jau ir daug. Turiu tas, aišku, pagrindinės didelės tas runas, ten biški AD ir taip toliau. Gerai, tai mes tada, mėginam eiti užgenkinti ten man tavo malf. Oh, shit, bėg, motherfuckeri. Tu kaip tik ulti atsikaups? Blamba, nemirk. Eik, tu kas ten dedasi? Davai. Mėginam ramusą, motherfuckerį tą. Davai, lesam, malfaitą. Davai tą kumpį. Eik, tu negaliu. Jeigu nepaimsiu. Negali būti. Davai tą kumpį, tai jim greičiau. Ko tu čia, bėgi. Va, tai eik tu, kas koks motherfuckeris? Ne, čia jau pavojinga šiek tiek bėgti. Man vieną paliko. Laukė, kaip žinot, vienas negarys, miriau.
Fuck this shit. Visi pabėgo, mane paliko. Nu, kaip žinot, miriau. Nežinau, kodėl jie čia pabėgo. Dabar ateina iš kokių miriau. Kai jau miriau. Reikia parašyti thanks for help. Čia, kaip žinot, reach quitas. Reikia būtinai parašyti, nes kitaip mane gali čia kaip nors vėl nepadėti, žinot. Reikia biškį duoti į kailį. Gerai, tai ką mes toliau galime pirkti? Mes toliau pirksime Madreds Blood Razor. Tai čia yra labai geras dalykas. Attack speedas, attack damage, armoras. Ir po šito dalyko mes pirksime, tai galiu pasakyti, Wit's End, nes jis mums duoda gerą pasyvą. Kaip matote, pasyvas tuoj paskaitysim. Your basic attack deals chem 2 bonus damage. Tai žiauri geras. Basic attacks increase your magic resist by 5 for 5 seconds. Jo, geras, žiauri geras. Yra mūsų efektas, tik reikia jį pirmą nusipirkti žinoma. Ir reikėtų dragą nuimti jaučiu. Nes kaip matom, niekas neima drago. Nebent jau kitas timas nuėmė, tik mum nerodo. Tai būtų žiauriai blogai. Gerai, tada mes mėginam į dragą paimti. Nes mum reikia. Ir, nežinau, kas čia pas juos džunglina. Pas juos džunglina Ramusas. Ramusas turi 2-4-1. Nu, aš 2-2-3. Nu, nežinau, ar jis labai geras džungleris. Nežinau iš viso, ar jis yra, ta prasme, džungleris. Nu, kad džungleris, tai tikrai žinau, bet dabar smer geras. Tai šitą nežinau. Nu, paimsime tą dragą. Nu, turėtume paimti, nes turime lifestealą neblogą. Tai turėtume paimti jį. Gan neblogai, sakyčiau. Gerai. Aišku, laisvai paimsime, kaip varškį. Davai, da, turime tuos kilus paleisti. Tikiuosi, mane čia neužpuls niekas. O, takšt, takšt. Per snukį nėra to drago čia. Netoks ir baisus. Davai ulti. O, Ramusas, Ramusas, Ramusas. Draugas mano mielas, ateik čia. Na, tikiuosi, man atrodo, jis eina ten. Tai biškiai atsargiau gal ten. Fuck, čia minionų per daug šiek tiek. Einam biškiai nuimti. Biškiai farmikės. Nusimsim farmikė. Kai matot, Kenanas atėjo, tai mes galim tada jau šalintis. Tenais biškiai padėti. Na, nors ne, jis ten matu eina. Nu, ką čia darosi, popi 06, Jesus Christ. Feedina per video, nu. Ar negyda tau? Pora komentarų, popi. Popi, pora komentarų, popi. Popi, pora komentarų. Sisa. Xin changes the blas. Nebūtų lietuviai. O, Timo, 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 Timo. Ne, čia taip negalima. Čia mane vos neužgenkino. Tiesioginė prasme. Bet jie tuoj čia ateis skubiai. Tai mes juos tada lauksim. Lauksim mes jų. Jie čia krūmiai yra atsargiai. Atsargiai, motherfuckeriai. Vuuu, ten, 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 ten. Šiaip čia aplinkui bėgu, ne pagal tą trajektoriją. Oi, ne. Davai, tą kumpį. Viskas bėgam. Vienai užlesiam, bėgam, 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 bėgam. Ar nebėgam? Ne, bėgam. Ne, neapsimoka kirsti. Nes, kaip žinot, jie ten visi motherfuckeriai. Bėkit, kumpiai. Timo galėtume paimti, bet tas malfaitas man nepatinka visiškai. Gerai, mėginam. Mėginam biškį gal pabėgint, apsipirkt. Nes biškį. Oi, ne, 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 motherfuckeri. Nekenčiu Dariaus. Ryžas kažkoks. Visus iškapavo, visus užlesė. Biškį prasto, kai mes einam, galiu pasakyti, bet nu ką padarysi, taip turbūt gal. Gerai, ką mes toliau žadėjom pirkti, Vicentas, jo. Gerai, 400. Na, užsikaups kaip tik. Nu, kam problema, what the fuck. Žio, paėmė, o, neblogai. Nice. Nice. Gerai, tai. Jau 20 minučių žaidžiam. Aišku, čia video gal jau eina kokį 15 minučių, nes kaip žinot, biškį nutraukiam filmavimą, nes ten biškį susifeilino, ten taip toliau, taip toliau. Ai, nenusipirkom, what the fuck, ką čia mes darom? Ką mes galime eiti? Red buffą galime eiti pasimti. Ir nežinau, gal čia ir lengvas bus matčas, nes kaip matot 17-21, bet ant turėtų nu gal plius minus laimim. Gal. Tai tenais, aišku, žinoma. Jo.
Antūrė tu laimi, man fragų pragaščių maišku, bet nieko. Žiedanuknis mano red buffa. O ne, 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 ne,